Šiaulių krepšinio klubas artėjančioms SIL Karaliaus Mindaugo taurės turnyro kovoms ruošiasi ir ne visai tradiciniais būdais. Emocijos, puiki nuotaika, atkakli kova ir įvarčių lietus. Tokį futbolo spektaklį draugiškose rungtynėse pademonstravo Šiaulių krepšinio komanda ir daugkartinė Lietuvos moterų futbolo čempionė Šiaulių Gintra universitetas. Pritrūko sėkmės šiek tiek, nu, jos vis tiek patyrusios tą kamuolį valdo, mes atrodo bėgėjom paskui tą kamuolį, sunkiai sekasi ir legionierium buvo vienas iš pirmųjų kartų, kai žaidė futbolą, tai jam irgi buvo kebliau, o mes darėm, ką galėjom, stengiamės, bet pralašėm ne tiek daug, kiek praeitais metais, tai gal ir gerėjom. Tai labai malonu, manau, ir visiems emocijų pasikrauna, vis tiek linksma ta aikštelė, tokia nestandartinė, ne krepšinio aikštelė žaidžiam, tai tikrai smagiau ir su moterim pabėgioti, ir tų golų įmuštų emocijų, tai manau, labai gerai pasikrauti emocijom. Kas iš komandos draugų pasirodė šiandieną geriausiai ir kas blogiausiai tavo man? Tai geriausiai, manau, Kristupas su Ryčiu, be jų tai čia būtų buvę gerokai blogiau. O blogiausia, tai ko gero užsieniečiams sunkiausia, vis tiek nežaidė futbolo, pas jos Amerikoje nepopuliaru, tai manau įprasta. Graži abiejų klubų draugystė tęsiasi jau kurį laiką. Rudenį krepšininkai stadione palaikė miesto komandą UEFA moterų čempionų lygos 16 finalyje. Futbolininkės lankėsi Šiaulių arenoje ir stebėjo krepšinį, o vėliau pakvietė vyrus išmėginti jėgas draugiškose rungtynėse. Tradicinis turnyras, kuris vyksta treti ir ketvirti metai iš eilės. Vienais metais teko vyrukam nusileisti, matyt, buvo pasipradėję anksčiau ruoštis gal. Šiemet, sakyčiau, truputį silpniau ir, kaip matėm šiandien, Gintriškės nugalėjo. Tikimės, kad ne paskutinį kartą ir gal jie mumis pasikvies, kada krepšinį pabandyt pažaisti. Šiaulių komandoje savo žaidimu išsiskyrė Kristupas Žemaitis, kurį futbolininkės išrinko geriausių vyrukų komandos žaidėjų. Kai žaidė čempionų lygos varžybos, tai tikrai ir tada gerą įspūdį paliko, labai kovingos, labai stengiasi. Ir nežinau, šiandien taip pat tikrai taip atrodė ir labai buvo smagu su jom pasigalinėti. Galima ir geriau aišku, bet manau, tiek pačiam, tiek komandai sekėsi visai gan neblogai. Iš tikrųjų, rezultatas 7-4 dar toks visai padorus, sakyčiau. Galvojau, bus blogiau, galvojau vis tiek, jos profesionalės, galvojau, mažiau kontroliuosim kamuolį, praktiškai visai ginsimės. Bet iš esmės visai manau, neblogai mums sekėsi, aišku, galėjom ir geriau, bet iš esmės patenkinti. Aš kaip pats esu futbolo labai didelis mėgėjas, tai man tikrai, aš būna dažnai ir laisvalaikį pažaidžiam su draugais futbolą, tai man tokios šventės tai yra labai didelis džiaugsmas ir iš tikrųjų labai patiko. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.